Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, draugai. Jūsų ausinėse ir žiūrėdruosiuose ekranuose yra laida Pikenrolas. Prie manęs ir Lino Kleizos. Šią savaitę yra Aurimas Jasilionis. Sveikas, Aurimai. Sveiki, gyvi. Įvedant į kontekstą, tai buvęs ryto asistentas ir vyrtreneris, 2 metai į Chimki klube, šiemet dirba Ukrainoje, o viskas prasidėjo nuo Merkurijaus. Ne? Jūs, kaip suprantu, kartu pradėjo pirmosius žingsnius krepšinėje, galim taip vadinti su Linu? Nu, galima ir taip pasakyti, bet aš buvau vyresnis, tai aš toks nelabai jau krepšininkas ten buvo, tai labiau man visas tas procesas patikdavo ir dalyvauti ir tose treniruotėse, ir tose varžybose, tai kaip ir kažkur čia minėjau, jau esu sakęs, kad ir pateisėjaudavau, ir užsirašydavau, kad ten. Tai jau čia nuo tų mažų dienų, jau nuo to Merkurijos, Ramūnas Butautas kaip, mane kaip ir ruošė kaip treneriu. Po to aš studijavau ir jisai buvo mano dėstas. Kokio amžiaus supratai, kad jau ne krepšininkas, o treneris labiau? Tai jau Ramūnas taip davė suprasti, kad anksti, labai ankstyvam amžiui, ten 16, jau 17 metų jau viskas tas vyko, tam amžiui. O kartu teko žaisti nors kiek, vienoj komandai prieš vieną skaitą? Ne, tai čia ne, aš sakau, aš buvau vyresnis, tai aš tik tai ateidavau juos tenai stebėti. Ne, bet stovyklose būdavo visur visada. Ne, tai stovyklose aš ir sakau, nu, tai kad visą tą procesą matyt, kaip ten viskas vykdoma. Tai. Kokia Aurimo prisimeni tai iš to laikmečio? Procesai iš įdos. Ne, mes Aurimo labai artimi draugai nuo tų pirmų dienų. Ir, žinai, mūsų stovyklos tai būdavo nuotykis ant nuotykio ten, kai mes išvažiuodavom kažkur ar kažką per visą stovyklą, žinai, tai ten... Nespaudai? Ar spaudai yra istorija? Ne, nu, tai ta prasme, ten yra tiek istorijų, bet visur, kur nuvažiuodavom, būdavo muštynės. Čia svarbiausias buvo. Arba su vietiniais, arba su kitom komandom, ta prasme, mes iš Kauno būdavom, tai kažkaip visada būdavo, visada. Jūs nuduodavot ar jums nuduodavo? Ne, tai visai būdavo, bet... Nu, manau, esam davę daugiau nei gavę. Tai tikrai. Sutinku su šitu. Ir yra buvę tokių epinių muštinių. Ir tu buvai kažkiek vaikų treneris, jaunimo treneris? Aš buvau, aš dirbau ir Savonio krepšinio mokykloje prasidėjo viskas ten Tornado. Mindaugas Balčiūnas buvo įkūręs Tornado krepšinio mokyklį. Dar jinai dabar yra Kaune. Tai vieną grupę jau aš tenai pradėjau. Ir po pusės metų aš perėjau į Sabonio krepšinio mokyklą. Vaikų parengimas jūsų laikais, kai jūs buvote vaikai ir dabar stipriai pasikeitė? Aš manau, kad taip, va, kaip tik va, grįžęs, turėjau galimybę pravažiuoti per Kauno sporto mokyklas ir Kauno Žalgirį ir pačiau kelias rungtynės. Tai nuo to, ką aš prisimenu, nors praėjo kažkiek, tai čia šiaip tai, nu kokia, 10-8 metai. Tai manau, kad visiškai pasikeitė. Visiškai pasikeitė vienas visas pasirengimas, visos tos treniruotės ir pobūdis treniruočių. Viskas pasikeitė. Pažanga į gerą pusę iš tos pusės? Sunku pasakyti, iš tikrųjų, reiktų ilgiau laiko ir pačiam pabūti ir padalyvauti tose treniruotėse, kad suprastum, į kurią pusę. Aš tiesiog galiu taip vizualiai pažiūrėti čia, bet irgi. Mhm. Čia ne pasakymas. Buvo Mačiulis, Jonas kažkada vasarą, Linas, atsimenu, ir mes priėjom tokios išvados, nežinau, bendros ar ne, kad kartų skirtumai. Jūsų karta kiek skiriasi nuo dabartinės kartos. Mačiulis iš vis griežtai pasakė, kad dabartinė karta yra snowflakes, snaigės, kur negali įžeisti, nes nekalbės 5 dienas. Turi nuomonę? Aš sutinku su Jono nuomonė, iš tikrųjų, tai kartų skirtumai yra dideli ir jaučiasi. Čia dabar yra tokie, kad tu net treniruotės metu negali užrėkti ant vaiko, nes jis įžeis, ateis tėvas, aiškintis ir taip toliau, visi tie dalykai, kur mūsų laikais tai tokių nedalykų nebūdavo, ten treneris būdavo dievas ir jo žodis lemiamas, bet kokioje srityje netgi tėvai ateidavo, trenerio paprašydavo, kad griežtesnį žodį, kad paauklėtų ir taip toliau, tai dabar man atrodo, kad to dalyko jau nebegalima daryti ir nebėra. Manot, Linai, manai, kad čia į blogą, bet neišvengiamą? Matai, yra didelis skirtumas. Manau, daug kas yra nepakeičiama, žinai, nes nu, mes gyvenam kitame laike, bet
čia yra didelė tėvų problema. Ta prasme, aš dabar savo sūnų vedu į ledo ritulį ir ten, nu, šis ten tos žengia pirmus žingsnius ir ten, nu, kivirčas, dar kažkas apsistumdo, žinai, ten tos mamos visos išpratėjusios ir viską. Pas man yra paprastai, girdė, eik reiškinkis savo problemas. Ten, žinai, niekas tais nebeigs gint, nieko, gavai iš lasdos, duok atgal iš lasdos. Ta prasme, sportas tas ir yra, nes, matai, tėvai daug ką padaro. Dabar mes gyvename tokioj super tėvų eroj, realiai. Žinai, tiem atrodo, tu už tą vaiką kiekvieną problemą nori išspręsti, tu jam nori tą kelią žymiai palengvinti. Sporte tas nesigauna. Ir visų pirma, tu tą darydamas ir kaltindamas visus kitus aplinkui, tu nuimi tą atsakomybę nuo pačio vaiko. Kad ir reikia suprasti, sportas yra viena iš tų profesijų, jinai yra žiauri profesija. Taip neatrodo, bet iš jos išeina tik stipriausi. Kur aukščiausiam lygiu tu turi ir psichologiškai būti stiprus, nes šitais reikalaujama kiekvieną kartą, kai tu aikšteliai ir stebi tave žmonės ir viską, ir toks spaudimas yra, tu turi susitvarkyti su nervais, tu turi, labai daug visko įeina. Ir mes dabar gyvenam, sakau, tokioj, kur ten tėvai tam strese, kad, o, čia vaikui biški kažkas kaip iš čia, ne, tai gerai, emocijas, stresas, viskas, tegul sprendžia savo problemas, išmoksta su tuo, su tuo taikstyti, žinai, mes, aš girdžiu iš tų tėvų visų pasakymą, o, žinai, mes norim viską vaikui, kas geriausia, ko mes neturėjom suteikti. Čia klaida, reikia suteikti tą ir blogiausią, ir tą visą nepamirštą to duoti, žinai, o kad ten tėvai apsimeta, ne, jie nori gerą gyvenimą patys gyventi, žinai, ir nu, ten, tam vaikui, bet ta kartu, ten, žinai, ir mes gyvenam, ir čia labai pasikeitė viskas, nes, sakau, ten neduok dabar dėvė treneris nusikeiks turbūt ant to. Ne, tai čia tokio dalyko išvis negali. Ant to, žinai, vaiko, nu tai čia išprotėjimas, čia realiai į kalėjimą sudinimas, o kad ten, žinai, namie ten tie tėvai ant to vaiko turbūt keikiasi, tai yra kitas skirtumas, bet, žinai, ar mes jau nereik turėti iliuzijų, kad mes sugrįšim tenai. Kažkada, kai buvo ar kažkas, tai reikia prisitaikyti, bet mes dabar tam ir gyvenam tokie, žinai, visam, kaip sudominti tą vaiką, kaip palinksminti tą vaiką, kaip jam padaryti, kad įdomu, kad jis lankytų, kaip viską taip ir po to, nu, taip ir gaunasi tokie rezultatai. Kartais atrodo, kad tėvai bando įgyvendinti savo, neįgyvendintas svajonės per vaiką, ne? Ne, tai visada tas buvo. Ir nesmė, bet turbūt. Girdi, mes dėdavo mūsų, aišku, mūsų treniravo, geri treneriai, tai toliau, ta prasme, tu, joks tėvas nedrįsdavo prieiti prie to trenerio. Ne, aš net tokio net neįsivaizduoju. Kad aiškintu, kiek vaikas duos. Ne, čia tokio net nėra. Niekas nedrįsdavo ant tavo vaiko, ten, žinai, ten, ant mūsų jau tų metų, ten 11-12, ten visai žodžiais išvarydavo prie tų tėvų. Taip. Niekas nei žodžio nepasakydavo, niekas nedrįsdavo, ta prasme, tai, žinai, čia, o, psichologinis smurtas ir taip toliau, aš tai prasme, čia kaip tik paruošia ir tolimesniam gyvenimui ir viskas žmonės. Po to, kai tu susiduri su tom problemom, tu esi pasiruošęs ir spręs, o nebėgi ten pasislėp nuo jų. O kodėl tu sūnų nuvedė į ledo rytulį? Buvai minėjęs apie krepšinį, galvoji, kad čia tokia tarpinė statelė puikiai link krepšinio? Ne, aš negalvoju, kad puikiai tarpinė statelė, bet esmė, kad aš dar nenoriu krepšinį vest, nes yra, mano manimo, nuo 6 metų krepšinis yra žymiai per anksti. Bet jam padovanojo pačiūžas ir šiaip nuvedėm pačios žinėti ir ten buvo treniruoti, jis pabandė ir jam patiko. Tai žiūrėk, gal patiks visą laiką, gal krepšinis ir neteis. Tai. Ne, tai aš sakau, žiūrėk, nu, su visa, mes neturim infrastruktūros, mes neturim ledo arenų, mes neturim nieko. Ir tu žiūri ten, tai treneriai aišku stengiasi, bet tos kultūros nėra tokios ledo ritulio, kad tu, kiek ledo ritulininkų Lietuvoje yra?
tikrų gerų ledarių? Ne, nu, ta prasme, vieninteliai žaidė Naičelė, tai Dainius ir Kasparaitis. O tas vartininkas? Aš nesidrūk. Nežinau, kažką labai, bet esmė, kad žinai. Armalis? Jo, man atrodo. Ten beveik žaidė, beveik nežaidė, ta prasme, bet du mūsų pagrindiniai. Vienas Rusijoje augęs turbūt, o Dainius ten 12 metų išvažiavo į tą Ukrainą, kažkur gyventi, akti ir ta prasme sportuoti du per visą. Per visą, tai aš ir sakau, sūnai. Bet tai Lietuvai du jau neturi. Bet vis tik kai žaidžia, žinai, už minimalius pinigus tikriausiai. Sakau, nori uždirbti pinigų ar nenori uždirbti pinigų. Aš jo dar taip nestumiu, tai sakau, tėti, gal aš būsiu geriausias. Nu, ką žinau, sakau, gal ir būsiu, bet ta prasme, maži šansai, labai maži šansai. Man atrodo gerai, kad vis tiek ir tu pabandys va ir tą hokėjų ir nueis dar kažkur, tai... Ne, tai faktas. Irgi, aš vasūnų irgi dabar eina į kudo treniruotis. Kudo treniruotis. Kudo yra kaip bušido kažkas į tą pusę. Nu, maišytas tenai tas visas kovų menai. Nu ir ką, jam jis atėjo, pabandė, jam patiko, viskas liuk. Bet va, aš sakau, tai aš gerbiu tą trenerį, nes jisai pirmą treniruotį, jis ten kažką tai palakstė ar kažką ten neklausė trenerio, opa, už durų, viskas, čiau. Sakė, antrą kartą dar tai bus, viskas, gali neįti treniruotis. Ir va, man jau tinka. Jau aš galvoju, kad čia labai gerai viskas bus. O kaip jūs su vaikais daro dėl tos technologinės pažangos? Kiek, sakė, iPhone'ai, kompiuteriai blaško, ar jūs ribojate jų laiką prie šitų dalykų? Nėra taip pat trukdo sportui? Iš tikrųjų, tai reiktų gal. Kiek įmanoma, ten kažką tai riboja visą laiką, stengiasi kažkur, va, kaip Linas ir sakė, sako, kad jam būtų linksma, tai tu turi kažkokiu tai pramogų, tai ten veži į mišką, tai ten veži prie upės, tai dar ten kažkur, tai kad tik tai nesėdėtų namuose, kad tik tai nežiūrėtų į tos technologijas tas. Ne, ribo turi, ta prasme, bet nuo to nepabėgs. Čia viskas dabar į tą technologijas ateina, YouTube'ą, viską. Aš savo sūnui, ta prasme, sakau, ten turi tuos limitus, kas uždėta, bet sakau, tu nezysma. Ai, pats susigalvo, ką veik. Turėk fantazijos kažkokios. O apie limitus pakalbėjus dar šito. Ugdykis, ta prasme, nesakau, tik tą ir ką tam visi. Ką tam vaikus sugalvot, ką jam paveik, tai iki kiemą ir veik kažką. Nu, ta prasme. Kaip mes veikdavom. Ne, nu, tai... kai mes eidavom ir darytavom. Tai statybose, kur nors ant garažo. Ne, nu, tai tas ir užaugo vaikas, kad jį pastoja, reikia linksmint. Kažkas kažkur turi linksmint pastovi. Tai... Turi visko, pilna, eik, va, pasiim, dviračiai, viskas stovi. Na, ta prasme, ir taip per daug turi. Kartu skirtumus gal ir jau aptariam, šiaip prieš šokant tavo trumpo laiko rytę, man būtų įdomu Chimki ir dar įdomu Ukraina, tai gal truputėlį apie Ukrainą. Kaip Ukrainos antra lyga nėra tokia jau tradicinė trajektorija Lietuvos gal strategam, kaip ten atsidūrėjai? Nu, tai gerai papasakosiu, kaip atsidūrėjau. Pavadinimas? Chmelnickui. Čia yra naujas klubas, kurie turėjo dideles ambicijas ir motivaciją išeiti į aukščiausią lygą. Jie statėsi didelę areną pagal Ukrainos mastu, tai būtų tikrai naujoviška su visom gerybėm arena. Kokios talpos turėtų būti? Irgi negaliu pasakyti, bet man atrodo iki 5000. Visai neblogai? Jo, aš sakyčiau... Irgi man taip sukėlė juoką, iš pradžių sako, iki 5000, aš taip pagalvojau, o, bet po to jau kaip dirbi tenai, kaip tu matai tas arenas, ką jie ten turi, tai tada supratau, kad tikrai. Ir esmė tame, kad vis tiek Ukrainos tas krepšinio lyga, jau kaip ir po 2014, tuos 8 metus, jie vis tiek kilo kiekvieną dieną laipteliu į viršų ir panalizavus, tai taip, viskas būtų gal gerąją linkme. Tai vienintelė priežastis, iš tikrųjų, kodėl aš ten atsidūriau, tai kadangi tas naujas klubas turėjo didelės ambicijas žengti į Superlygą. Tai ir davė visas vadžias į mano rankas, ta prasme, susirink žaidėjus ir padėti jiem tenai kurti tą naują produktą. Ukrainos antra lyga yra geresnė už Lietuvos antra lyga? Sunku pasakyti, ar jinai kuo jinai geresnė, kuo jinai blogesnė. Esmė tame, kad visiškai kitoks krepšinis. Foksai Ukraina? Ten jie vis tiek yra ukrainiečiai, tai tokie... Nu, kaip konkrečiai pasakyti, kuo jinai skiriasi, tai čia yra daug komponentų ten, net neįsiplėsiu iš tikrųjų. Aišku, mūsų NKL yra gal...
individualiai stipresnių žaidėjų lygą. Daugiau, didesnis kiekis individualiai stipresnių žaidėjų žaidžia mūsų nacionaliniai krepšinio lygoje negu tenai. Bet ta vienybė, ta komandinė tokia dvasia, kurią mes garsėjom kaip lietuviai, pas juos iš tikrųjų tas buvo. Mhm. Legionierių yra, NKL, tai legionierių turi klubai. Ir tenai lygiai taip pat kelios komandos turėjom. Pas mane buvo komandai du legionieriai. Aišku, jie nebuvo aukščiausio lygio, bet tokie roliniai žaidėjai, kurie man tiko, kurie, kad suprastų visą tą, nes aš nenorėjau visų vien tik tai ukrainiečių, nes po kelių mėnesių aš supratau, kad vien jeigu tu siekiai aukštesnio tikslo, tai tau komandoje reikalingi tie žaidėjai tokie, kaip ir kad jie padėtų jiem pasiekti tuos aukštesnius tikslus. Nes tuose savose sultise, kaip žaidi, kaip treniruojas, tai tu neišgausi to reikiamo rezultato. Aurimai, ir treneris buvai. Taip. Ir tu komplektuoji komandą pagal save, ar ten tau numeta sportą? Taip. Aš komplektavau pagal save. Ir tikslas buvo grinai rezultatas, o ne jaunimą kažkokį pramušti. Iš tikrųjų buvo ir tas šalia. Tikslas toks, kad tuos vietinius žaidėjus. Aš ir iš tikrųjų taip va, rinkdamas į žaidėjus, stengiausi, kad paimt ne tuos kažkokius jau, kurie nueinantį žaidėjai Ukrainos lygos, bet stengtis rasti tų tokių jų perliukų, ukrainiečių jaunų žaidėjų, kadangi aš eilę metų pradirbau su vaikais ir tą atranką daręs, tai norėjau, kad padaryt tokią sulipdyt pusiau veteranų, pusiau jauniklių, kurie gali kažkur tai išeiti į aukštesnį lygį, kad tarkim netgi pasirašyti jaunesnį žaidėją, jį treniruot ir kad kitais metais jis liktų tam pačiam klube, kurie žais aukščiausią lygą. Skaičiau, kad tu buvai grįžęs per rinktinių langą ir po to nebevaikai atgal į Ukrainą, nes karas prasidėjo. Tai, taip ir buvo, ne? Praktiškai jo, gavosi netgi ne per iki, iš tikrųjų aš net grįžau iki tos, nors iš tikrųjų teisingai, per FIBA langą. Kaip laikas ten tavo, tie bičiuliai palaiko ryšį? Ne, tai... Problemų nėra ten? Visokeriopom priemonė mes ten bandom bendrauti ir taip toliau, aš seku ten kiekvieną dieną, tai problemos kaip ir tokios realios grėsmės, kaip kituose miestuose nėra, bet jie vis tiek yra užsiėmę kažkokiais tai darbais, padedant Ukrainos armijai, žmonėm, kad viskas būtų tvarkoje. Matau, kad per vidurį yra tarp Lovo ir Vinicos, kurioje dabar yra Gediminas Navikauskas. Vinicos oro uostas buvo užbombarduotas, Lovas irgi netoli ten skraidė raketas, tai nu, nėra, numetė ten kelias. Jo. Nėra, kad super galbūt saugus taškas. Ir Ukraina čia tikriausiai jau, kaip ir Delfi žurnalistas klausė, jau ilgam laikui užsidarė. Sezonas nepratęs sezono šiais metais. Čia jau 100%. O ateičiai, tai ką, lauksi vasaros ir žiūrėsi, kas... Bus matyta, aišku. O sunku buvo iš Chimki skautą persikvalifikuoti į vyr trenerį? Ne, kodėl. Nebuvo jokios... Patirties man... yra ir... Nebuvo kažkokios tai, kad aš esu dirbęs tam žemesniam lygį, tai ir Šakių Vytėje esu dirbęs, ir Raseinių Rasose esu padėjęs, taip kad nebuvo man čia jokių kažkokių tai keblumų, kad persikvalifikuoti. Dar prieš porą metų į Chimki išvykai, ten tuo metu dar nebuvo jokių moralinių klausimų varyti Rusiją ar nevaryti, ne? Viskas dabar jau pasikeitė. Ne, tai kardinaliai pasikeitė. Ir 2 metai pasirima Kurtinaitį Chimkose. Kaip apibūdintum tą laikotarpį, buvo mums smagu ir įdomu buvo žiūrėti iš šono, nes daug visokiausių skirtingų fejerverkų ten padavėt. Ne, bet prasidėjo gerai. Buvo 2 skirtingi sezonai. Pirmas sezonas, jūs buvote ten play-offas ir baigėsi dėl pandemijos, ne? Ir tada... Man tai kaip, aš išvažiavau vieno sezono vasario mėnesį, tai gaunasi 2 sezonai ir pusę aš buvau. Tu dar iki Rimo? Ne, Rimas nuvažiavo, Rimas pasikvietė ir mes pabaigėm sezoną. Sėkmingai tada. Jo, sėkmingai. Mes užėmėm 2 vietą VTB lygoj. Mums buvo likę Eurolygoj sužaist 11 rungtynių, kur nieko nebelėmė. Tai mes sužaidėm, bet mūsų tikslas buvo VTB lygoje užimti 1 arba 2 vietą. Tai mes tą įgyvendinom. Ir po to kitas sezonas, kuris nesibaigė dėl pandemijos. Irgi tada gerai pradėti žaisti. Švedas dėl kontrakto labai stengiasi. Labai stengiasi. Iš tikrųjų, jeigu būtų nesibaigęs dėl pandemijos, nežinia, kaip ten būtų buvę, nes iš tikrųjų tai tokį buvom pagavę gerą ritmą.
Kurtis sako, kad švedas jį išdūrė, nes labai gerai stengiasi žaisti dėl kontrakto ir Kurtis galvoja, kad subrendo žaidėjas 30 metų ir viskas čia pasikeitė, kontraktą pasirašė naują ir tada vėl prie tą pačią grįžo. Tau darbas su švedu kaip? Aš pritarsiu Rimui šiuo klausimu, nes iš tikrųjų jis prieš pandemiją ten kelias rungtynės, kokios nors buvo, 6 rungtynės, tai jisai žaidė kaip tikras komandos lyderis ir tikrai padėjo mum pasiektas tas pergalės ir bet kaip ir pats minėjai, tai viskas buvo dėl to, kad kontraktas sėjo į pabaigą, tai reikia prastęsti. Jo, bet tu prasme, čia nereikia jokauti, jūs negalėjo čia neprasitęsti ir čia jau ne jūsų sprendimas buvo. Ne, tai jis Rimas pasakė, kad ir taip ir ne, sakė. Ne, buvo visokių galimybių, iš tikrųjų, buvo galimybė, kad jisai neliks klube, buvo tokia religija galimybė. Buvo, bet manau maža. Nepamirškim, kad... Bet neatmeskim, kad buvo. Nepamirškim, kad agentas tas pats dar. Geras žaidėjas švedas šiaip. Ir norėtum savo komandai tokio. Jis labiau inkaras, ane, vis dėlto. Ne, aš nemanau, kad jis labiau inkaras yra. Tai prasme, žinai, čia Chimki problemas, kad jie pastatė viską ant švedo, ar ten, žinai, suteikė jam tokią rolę ir taip darė. Bet, žinai, rusų žaidėjas, patys žinom, ką rusam moka ir jis ten žvaigždė, tai tokiem Chimkiam žiūrint, tai ką tu nori, tokių rusų daugiau nėra. Caskas tik ten porą turėjo, gal, žinai, ir viskas, ir švedas, tai jam kažko reikėjo iš tos pusės. Tai, veido to reikėjo, Chimki, kad būtų veidas. Kažkokio veido, bet, nu, matom, kaip komanda išnyko. Tai Chimki problema buvo finansai ar tragiška komplektacija? Iš tikrųjų, čia daug komponentų įsuėjo į vieną kažkaip ir visi jie kažkokie buvo neigiami. Ir ta komplektacija tokia ne taip. Iš tikrųjų, tai gal komplektacijos negalima taip vertinti, nes vėlai mes kažkaip susirinkom ir ne visi kartu susirinkom ir kažkaip nuo to pačio pradinio to taško kažkaip viskas pradėjo ristis ne taip. Jūs jau apsiskaičiavo dėl vizų amerikiečiam, kad jų atvykimas, jei pamenu, užtruko. O ten Mikio, ilga istorija buvo iš tikrųjų dėl tų, nes kaip pas Rusą, tai va, taip viskas ir vyksta. Iš tikrųjų jie buvo taip, kad pasakyta, kad jau daryti tie poperiai, tai sakė, mes išsiuntėm. Kaip jūs išsiuntėt, tai mes raštu išsiuntėm, nors ten į kitą Maskvos galą reikia nuvažiuoti, tu gali su metro arba tu gali pešiom nueiti ir paduoti ten, bet jau viskas taip greičiau, tai jie išsiuntė raštu, tada tie pasidėjo kažkur, nu ir viskas taip užsikasė, o tuose biurokratinėse įstaigose, tai ten tu padėjai ir tie raštai kaupėsi, tai tas raštas mūsų, kuris buvo, tai tenai, jeigu tu nepaduosi tiesiai į rankas, tai taip ir, nu ir viskas va taip. Nemanai, kad Chimki per daug surinko žaidėjų polimo orientuotų? Čia jau tik kur čia vizija vis laik turėti poliminę komandą? Na, o kada Kurtis turėjo gynybinę komandą? Bet Eurolygui ar gali tokia komanda? Žiūrėk, su Chimkės, matai, realiai problemas ten prasidėjo, nu pat pradžio aš tai nematau ten tragiškos komplektacijos, visų pirma, talento jie turėjo daug ir jie būtų, ta prasme, nebūtų ta elitinė komanda, bet būtų ten kalusis dėl tos play-off, žinai, paskutinės vietos, manau, ar ten bus vidury, tai tikrai. Nu, ta prasme, būtų visada intriga ir gal būtų išėjęs tos play-offus, bet esmė, kad prasidėjo tos COVID-as, prasidėjo traumos, prasidėjo žaidėjų iškrito ir jie padarė dar vieną esminę klaidą, kad kai pradžioj dar buvo šansų atsikeltas varžybas, kažkiek žinai, nusprendė būt didvyriais ir eit žaist, realiai. Ir tada prasidėjo pralaimėjimai, kur žaidė ten, nu, beveik be šansų laimėti, nes tu žaidėjų daug neturė visų pirma. Taip. Kitos komandos tas varžybos, kiek jie tiek atsidėdinėjo, ta prasme, kiek leidžiama, nes dėl COVID-o, dėl taip toliau, bet... Ir tas viskas prasidėjo, ir tada finansinės bėdos, ir tai tu įsivaizduok, kas ten pas tai žais iš tų žaidėjų, kai tu nebemoki pinigų. Nemanai, kad per daug prastų charakterių surinkti vieną komandą, nu, tarkim, Tima, Monro, Švedas, Jerebko, nėra taip pačiu užprogramuota, kad bus konfliktų? Aš nemanau, kad čia prasti charakteriai. Aš sutinku su Linu. Nemanau, Linas labai gerai išdėliojo iš tikrųjų visą tą chronologiją, kaip nuo ko viskas prasidėjo. Automatiškai, kai tu
negauni pinigų, ar tu ten susirgęs kažkokioj prastoj formoj, tave neįleidžia į aikštę, tai kažkokie tai vėl konfliktai. Ir tas toks, va, tas tokia trintis ir dėl to ir prasidėjo. Ir, o čia ta komplektacija, mes būtume pažiūrėję, jeigu mes būtume visi sveiki ir mes būtume pradėję treniruotis visi kartu ir aš manau, kad būtų... Ir pralaimėjimai. Matai, kai pradedi pralaimėt ir, žinai, pradžioje tos komandos pilnos neturi, žinai, vis tiek. Ten jau reikia, nežinau, kokių charakterių, kad tie pirštai, žinai, neįtų vienas į kitą. Taip. Tai viskas susidėjo, bet tam pačio galo, tu prasme, žiūrėk, dėl ko amerikonai važiuoja į Rusiją, nu tai kas, ką važiuoja, nes Chimkis myli. Kaip ir lietuviai dėl to pačio. Ką, nu, tai tu prasme, tu dar negauni babkių ir tu girdi kokios problemos ir, nu, ten, žinai, va, ta komanda iš vis neišgyven, galint kaip ir taip. Neišgyveno, tai tu įsivaizduok, nu, tai nieks ten nenorėjo, yra paprasta, tu pralošinėjai viską visų pirma, tu negauni pinigų, tu sėdi, žinai, tenai, nu, vis tiek, manau, daugam tai nėra topinė destinacija, kur yra, žinai, geras labai gyvenimas, saulė šviečia, jūra ir taip toliau. Tai yra pinigai, dėl to Rusijai mokėjo žymiai daugiau, kad tie žaidėjai atvažiuotų, nu, ir viskas susidėjo į tą katastrofišką sezoną. Nereikia pamiršti dar, kad Eurolygo jūs išdūrė tada su tais minus 20. Pasiskaičiavo klubas, kad jeigu 17 pralaimėsim Vitoriją ir Madride yra geriau negu minus 20 gauti, pasirodo Zenitas, kuris nesirydo niekur vėliau sumašę savo ramiai. Na čia Eurolygos irgi parodė savo tą veidą. Kaip ir šį sezoną. Tai sutinku. Girdėjau, kad ten Rimas gal kokį milijoną neteks dėl visų šitų finansinių situacijų ir sankcijų Rusijai. Su tavim atsiskaitė viskas? Ai, ten buvo irgi visokių variantų, ten tos kortelės, mes vis tiek ten turėjom tas tai sąskaitas, bet dabar kai viską išaldė, tai ten... Kiek Aurimai buvo keista, kad gruodžio mėnesį klubas paleidžia 3 lietuvius namo, o jūs 2 su Rimu liekat? Nu, jeigu atvirai, tai buvo labai keista. Bet toks buvo klubo sprendimas ir iš tikrųjų aš nedalyvau, sakau, tam susirinkime, kaip jie ten nusprendė, nes buvo tik tai vyr treneris tenai. Bet labai netradicinis sprendimas, dažniausiai kerti tada jau vyr trenerio galvo, čia asistentai ir fizinio pasirengimo treneris, tai ant jų atsakomybė krenta už prastus rezultatus. Ai, žinokit, ten iš tikrųjų, kaip sako, Rusijos protų nesuvoksi, tai čia tas sprendimas va to taip aš galėčiau. Aš norėjau paklausti, ar yra dar dalykų per tos 2,5 metų Rusijai, kur tu galėtum pasakyti, kad atitinka šitą terminą Rusijos protų nesuvoksi? Oi, labai daug. Realiai, tai kur pirštų dursi ten ir ten gali va tą ir pasakyti. Gyvenimiškose situacijose ar darbinėse? Darbinėse ir, nu aišku, darbinėse tai vis tiek vyr treneris ten viską stengdavosi užgniaužti, tai ten nelabai būdavo gyvenime, tai ten tokių tai... Ne, tai bet vis tiek, tai jie padarė, aišku, neaišku, kaip čia būtų susiklostę viską, bet jie padarė, bet koks sezonas, tai Rimo jam nereikėjo atleisti. Nes realiai Rimas laikė ten pinigus. Kalbama, kad jis 10 milijonų per Usmanovą. Nu, tai ta prasme, ten Rimo vardas ir Rimo ten tie santykiai viskas. Taip. Tai ta komanda gal ir nebūtų išnykus, ar ten, žinai, kažkas, nu, neaišku, kaip būtų, bet kas po to vyko, tai ta prasme... Po vandeninės rovės, aš pasakysiu. Irgi visiškai, tai panašu, kad ten buvo norėtas užlugdyti tą komandą iki galo ir viskas. Rimo nereikia atleisti, bet jie buvo pralaimėję gal 17 kartų iš Lietuvos. Tai ko skirtumas, bet tai ta prasme... Tai nėra ribos pralaimėjimam, kad vis tiek laikai... Nu, tai, o tai... Išeiti kelintą lygą po to yra riba, kai tu žinai, kad tu ten tų pinigų negausi. Aišku, ten kažkoks konfliktas buvo tarp tų pinigų, kažko ten neįvykdė ar kažko nepadarė ten, bet esmė, kad nu, koks skirtumas ten vis tiek toliau pralaiminėjo viską, tai žinai, bet dar turi šansą kažką išsaugoti. Tai čia toks, mes jau senai nebuvom to matę, realiai tokio lygio kaip Eurolyga, kad komanda išnyktų, bankrutuotų. Nu, čia Rusijos bairiai dažnai būdo, Turkijos gal dar, aš neprisimenu, kur čia tos komandos, kur vienas sezonas, du, daug pinigų, žinai. Turkija tiksliai. O Chimki tai šiaip, nu, jis Turkija ilgai būtų. Gyvojantis klubas palyginu, žinai. Tai ir bum, išnyksta. Ten visiškai užkalti jau langai, ne? Ne, vyksta, ten vyksta treniruotės, jie dalyvavo Super lygoje, antroji pagal pajėgumą. Jie buvo čia irgi nemažai
prasilošė pačioj pradžioje 10 iš eilės, man atrodo, ir, bet dabar kažkaip tai ten irgi apsirinko tos žaidėjukus ir, ir kažkaip tai krūtą ten paima po vieną pergalę. Teko kontaktuoti ko nors iš Chimku klubo tai po karo pradžios ir kaip jie reaguoja tą situaciją, ar šie visi jie palaiko situaciją šitą? Teko kalbėti ir visai nesiniai, bet buvo mano toks pasakymas, kad mes liekam gal draugais, bet tos temos neliečiam, bet nori, nenori vis tiek kažkaip tai, tai tiesiog palinkėjom viens kitam geros kloties ir, ir. Aš su Ramūnu būtų tu kalbėjau, kuris Donetskį yra dirbęs, sakėsi visiems paskambino savo buvusiam kolegom iš Rusijos, su kuriais teko susikirsti per karjerą, tai sakė, vienas jį pakėlė, atrašė į SMS, visi kiti net nekėlė ragelio, netrašė, tas vienintelis atsiprašė už banditišką savo šalį. Tai vis dėlto matai, dar yra protingų žmonių kažkur tai. O šiaip Kurtis yra geriausias gal treneris, su kurio tau yra tekę dirbti? Aš galvoju, su kuo tau yra tekę, su Marcelo Nikola ryte jo, dirbai. Trumpam. Tai šitie du galbūt tokie išskirtiniai, ne? Manau, jo, ir Arvidas Gronskis tarp kitko. Jis po tavęs atėjo ir trenerių ir tave nuleido tada į dublerius. Jo. Tai va šitas visai įdomus etapas. Kaip galvoji, jeigu būtumėt laimėję prieš Kauno Žalgirį, būtum likęs ryte kaip ir treneris, tu iškovoji tada prieš Bešiktašą pergalę, kuri buvo pirmoji rytui po 4 ar 5 nesėkmių startą. Būtų išgelbėjęs ir... Irgi, žinai, toks labai triki klausimas, kur tu, nežinai, bet pas mumi ten buvo irgi nemažai bėdų ir labai daug traumų buvo. Ir aišku, tarp kitko, jeigu atvirai, tai čia neseniai YouTube kažkur radau tą, tai buvo įsijungiau pažiūrėti. Ir, Mašas ir, su Žalgiriu to jo, termenį? Ta, apie kurį išneki, nes jisai buvo iš karto po Bešiktašo. Tai, nu, sunku pasakyti, čia iš tikrųjų vadovai geriau atsakytų į tą, ar būtų palikę, ar nebūtų palikę, bet... Bet iš asmeninės pusės tu nesuki, jos telės galvoja, what if, jeigu būčiau paėmęs, gal visą karjerą būtų pakreipę į kitą. Nu, kas iš to? Kas dirbtum ryte? Nu, bet kas iš to? Tai koks skirtumas būtų senai, bet nu, kas iš to, kad suki, kad laimėtum? Nelaimėjo, viskas. Ar taip, ar taip, ar būtų laimėjęs, ar ne, ten buvo, būtų pakeitę, nu ir pakeitė, ir ta prasme, pačias atėpt. Gronskis ir po to tik dar pačiasas, nes Gronskis irgi prapylė peik viską. Rytas tą sezoną 2 pergalės Eurokape, vieną buvo Gronskė, vieną buvo Aurim. Tai, šiaip sudėtis nebuvo bloga. Kokios problemas buvo su to sezono rytu, nes kaip pasižiūri, pavardės. Jo, nes daug lietuvių buvo ir... Janavičius, Lapravitula, Iškevičius, Lukauskis, Gailius, Orelikas, Rokas Gedraitis, Gudaitis. Gudaitis, Kavaliauskas, Kšištofas, nu, normali komanda, sakyčiau. Jo, labai, labai normali. Bet irgi didelį kiekį turėjom traumų. Didelis kiekis traumų ir irgi kartu nesitreniravę, tai... Pačia su LKTS tariputai? Jūs nedirbat kartu? Ar... Ne, mes biškiai dar persivytėjome, bet neteko pusė. Lapravitulai turėjo būti sunku prie pačiasą, ne? Nes labai ten greitai pareiškia norą palikti klubą atėjus į Tomą. Aš spėjau, kad dėl Tomo greičiausiai. Nu, treneris Tomas, jis kitokio sukirpimo žmogus negu Lapravitola ir tiesiog jisai kitaip savo žaidimo braižą matė negu tas, kuris buvo ir jisai apsistatė savo. Kad... Ne, tai ne viena žaidėja nebuvo lengva prie Tomo. Daug geriau. Ten, nu, arba pas Tomą, arba išaus, arba sulūšė. Taip. Ir turbūt vidurinio varianto daugam nėra, tai nemažai sulūžo žaidėjai, bet kitas. Ne, tas vienas iš griežtesnių trenerių, šito nepaminėjai, tarp kitko aš vis tiek susidūręs esu. Tai. Jo, bet iš tikrųjų, iš kiekvieno trenerio, iš kiekvieno gero trenerio vis tiek kažką tu pasiemi. Tas griežtumas, aš savai irgi skaitau griežtų žmogum, tai man tas ta tokia disciplina iš tikrųjų iš vienos pusės tikrai patikdo. Tai Tomas kažkiek yra underrated, tai yra treneris, jis nėra toks blogas, kiek žmonės dėl jo to reiklumo jį sutrišina, nes jis žaidė play-offose Eurolygos su Prokom Trefu. Taip. O kas sakė, kad jis blogas treneris? Ne, nieks, aš tai... Nu, tokia bendra opinija, sakyčiau, kad... Ne, nu, tai gal, žinai, ten... toliau suvedama su visa politinė karjera ar dar kažko bandome tam ryte nepasisekimų. Jo, gal ne vien viskas apie krepšinį, žinai, gal dėl to taip tokio opinijo, bet jeigu vien paimt krepšinį, tai aš manau, kad tikrai nu, geras treneris ir tikrai pradirbęs Eurolygoje. Tai. O tau esant klube buvo atsirado projektas daryti iš Gudaičio 4 numerį?
prie tavęs ar jau tavo išvykus? Čia Marcelo Nikolė. Bet čia irgi iš tikrųjų tai realiai šitokios tik tai kalbos buvo. Irgi kažkokia paleista antis ir ten visi, nu, tai visigi supranta, kas krepšinyje verda, tai visi supranta, kad nu, jis nu, ne ketvirtas numeris, tai čia aš nežinau kažkaip čia. Daug ančių apie tai, nes kiti sako, kad čia agentas įsigalvoja, kad jo ateitis yra ketvirtas numeris. Ja, bet va nieks ir nepasakys, aš tada ten buvau, nu, bet jis žaidė penktų numerių. Tai. O, lauko norėjau tavęs dar paklausti. Darbas su Vainausku išskirtinis kažko buvo? Ar vien tik tai, kad tokia nežinomybė? Kas ne, kad man tai iš tikrųjų tai labai konkretus žmogus. Iš tikrųjų realiai tai iš darbinės pusės aš esu bendravęs du kartus. Tai pirmas buvo susitikimas labai konkretus ir labai aiškus, tai kai aš pasirašiau kontraktą, kurį pasirašiau per nuvažiavau susitikt, pakalbėjom, nežinau, iki 30 minučių, dar Linas va prisimena, nes aš iš karto iš Vilniaus grįžau į Kauną, mes sėdėjom kažkur, tai geriam kavą. Tikrai, tai esmė tame, kad pakalbėjau su juo, man važiuojant iš Vilniaus į Kauną, kas trunka 50 minučių, jau buvo pasirašytas kontraktas. Tai čia va pirmas buvo, tai man atrodo konkretu, man tai tas tinka. Ir antras buvo, kaip su vadovu susitikau, kai pakeist turėjau Marcelo Nikolę. Tai irgi buvo paklausęs klausimas, ar tu sutinki. Tai vienintelis tik atsakymas. Nėra kito atsakymo. Aišku, kad sutinku ir viskas. Tai va, buvo du susitikimai, tai aš manau, kad viskas. Dar paskutinis momentas apie tavo tą etapą rytę. Kas man keista, buvo dar jau praeitą podcastą su Areliu, kur prisiminėm tą situaciją su Virginijum Šeškum. Jis buvo atleistas, bet jis liko prie ryto klubo. Tai tribūnas jis sėdėdavo, tai kaip konsultantas ar asistentas. Bet čia buvo prieš tave. O tą sezoną, kai jūs dirbote, tai jis dar buvo Virgis rytę? Ne, nebuvo. Okay. Tai gal šokam tada reklaminę pertraukėlį ir aptarsim aktualijas rytą, Žalgirį ir kitus dalykus. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė. Vilniui. Įdomu, kiek bus žiūrovų tarp ryto ir Žalgirio, bet šiaip rytas Lenovo minus 26 po dviejų kelinukų ir prapylė į vieną kasą lemiamą sezoną rungtynes. Ir turim klausimų tokią atsakymų rubriką ir Irmantas beveik visus esminius topikus paliečia vienu klausimu Linai. Kas vyksta su rytu? Žaidėjai netiki savim, nėra užtikrintumo, bijo laisvę atakuoti, kažkas yra komandos viduje, nes iš vis nėra ugnelės ir nereikia rytui pakeitimus daryti, klausia ryto fanas Irmantas. Kaip manai, kur buvo bėda su rytu, kad lemiamą sezoną rungtynes taip prapylė? Aš tai nematau, ta prasme, bėdos. Tai žaidė visų pirma dvi skirtingo lygio komandos. Bet ne minus 30 po 2 kelinukų. Nu, žinai, tai gali daugą, bet kaip žiūri, kaip žaidė Lenovo. Ir aš tikėjausi, ne dėl to, aš tikėjausi gerų varžybų vien dėl to, kad jie atskris iš Ispanijos. Ten, žinai, žaidė savaitgalį, turbūt ar kada, žinai, žaidžia antradienį, man atrodo, buvo varžybos. Nieko nereiškia, tos varžybos ar taip jie ten išeis pirmi iš tos grupės, garantuoti. Tai, žinai, galvojau, bus atsipalaidavę. Nu, bet tai ten jokių šansų nebuvo, ta prasme, pick and roll dengi, ten tas įeina kaip nori, ten su ta viena ranka, visi ten, žinai, po to ten davė atsižais, intrigos biškiai neš, bet... Ne, aš manau, čia ryto potencialas. Aš tuos visus metus tą sakiau, bet, nu, ta prasme, su kuo? Tai visi čia, žinai, reikia didelio žmogaus, čia be didelio žmogaus, okei. Ką gynėjai? Aš užmečiau akį, kad Kariniauskas šį sezoną virš 6 naudingumo balų, kaip ir Margeris Normantas. Ta prasme, su šita gynėjų linija, tu net čempionų lygoj, tu neištrauksi. Kaip parodė, nu ką ištrauksi, žiūrėk, varžybos buvom, nėra. Per ką, nu gerai, Speedy Smithas tau su savo to žaidimu pataikys, tai pataikys. Nepataikys, Loterija. Tai nepataikys. Nėra įskurėjęs, nėra tas. Ta prasme, gerai, žaidžia ten naura. Bet aš
Nemačiau jokių šansų. Nemačiau jokių šansų, kaip atrodo, čia kažkas kalbėjo, tu čia kalbėjai apie superinę vadybą. Nesakiau. Aš nesakiau superinę vadybą. Šiemet nėra konfliktų. Tai va, prasidėjo konfliktai. Superinė vadyba, aš ten nekalbu, net Karalius Mindaugų turius ten net pauostyti negalėjo. Parako? Ką? Šiais metais kalbėjo apie šiandien? Ne, praeitais tai net nekalbėkim, net nebuvo ten šalia niekur. Bet esmė... Tai va tai ir yra, ir gerai, aš suprantu Žibieną. Kam tu vėl eini kalbėti iš tas varžybos? Pagarba žaidėjo. Pagarba žaidėjo, okei, okay. Rodyt pagarbą už ką? O kas jų negerbė? Aš va šitą irgi nesupratau visai. Už ką rodyt? Už trečią vietą Vilniuje, už KMT? Bet ir nieks nemala visai... Nieks nemala čia, to, nieks tai, nemala čia, visi, tai. Ta prasme, kaip ir visi gailisi dar. Kaip, ta prasme, čia... Tai... O vienu metu net labai stipriai gerbė, kad ir rytą labai pat gruodžio be pralaimėjimo mėnesio, ir patį Žibieną ten ketvirtoje vietoje tam reitinge, tai pagarbos buvo net atrodo per daug vienu metu. Tai, bet, nu... bet va, ta, va tas ir yra. Realiai, rytui reikėjo, nu, tos pamokos jūs niekada pasirodo neišmoktos yra, kaip reikia užsičiaupti visų pirma, visada žaidi geriausiai iš tų, žinai, underdog, kai esi, ir šiaip čia lietuvių mentalitetas yra, bet ypatingai dar, žinai, kai tokia komanda, kai jie ten kažką žaidžia, ir aišku, ten negerai vidui komandas yra. Tai yra ten problemos, buvo, yra ten, žinai, nesutarė gerai, buvo, nu gerai, tas visi žinom, kas per žaidėjas yra. Polimo žaidėjas, jis nori, jis darys savo taškus, visada statistiką pasidarys. Čia... Tai mes praeitą vasarą aš nekėjom, kad bus taškų, bet bus keura gynyba ir bus konfliktėlių kažkokių greičiausiai, nes jeigu karjeros statėlį būdavo, kad sudėtinga asmenybė. Tai čia nestebina tikriausiai, ryto neturėtų šitas dalykas stebinti. Ne, tai aš nestebinu, aš manau, tai rytui geras sezonas, gal jie tikrai taiko be jokių konfliktų išeit, jokias pergalės jie nesitaiko. Gal nėra geras sezonas trečia vieta. O kas geras? Savivaldybė tau atperka arenas, pinigai didėja. Kur blogas? Jokių reikalavimų nėra. Jokių reikalavimų nieko nėra padaryti. Visiems yra gerai. Jokių rezultatų nebereikia. Ką? Absoliučiai jokių rezultatų nebereikia. O tai kažkas stengiasi juos rodyti? Rytas, blemba, žaidėjai tai stengiasi rodyti. Ką? Ne, žibėlės. Tai aš ne, ta prasme, ką reiškia žaidėjai? Aš kalbu, kaip tai jei surinkti žaidėjai, kurie, nu, tu net KMT Vilniuje negali išeiti finalą savo, nu, aš nežinau, aš čia sprendžiu. Tu prasme... Pralaimė prieš Eurokopo gerą komandą visai gerai lošiančią. Tai čia ten ir buvo PMMPM tos rungtynės, aišku, ir maršas pats buvo PMMPM. Va, matai, va tas ir yra. Va grinai sėdi, kai visi kaip tu, jo, taigi gerą pralaimė, taigi tas labai gerai. Aš nepateisinu, reikėjo laimėti. Labai gerai. Žiūrėk, mes laimėjom KMT prieš geriausią Žalgirį, kuris buvo vienas iš geriausių irgi. Kur nebuvo ten, ta prasme, nei, žinai. O tu jau gali tą pamiršti, jau viskas, ką? Jau pamiršta savo tos nuopelnus, viskas gerai. Viskas gerai. Tai Vilnius gali va savo klubo egzistavimą užsidaryti va su tą taurę pakėlęs. Lino Kleizos rytas yra niekas, matai, tik prie Lino gali laimėti titulus. Jie ne tik prie manęs, jie laimėjo prieš mane, aš nelaimėjau titulus su rytu jokių, tik laimėjau KMT, bet dabar... Dabar ką, KMT net nebuvo ketvertę, liko treti iš, nežinau, šitos puikios lygos po kol kas kaip ją pavadint. Tai ten pirmą net iš grupės neišėjo, dabar iš top 16 neišėjo, tai, bet čempionų lyga turi gal potencialą būti gera lyga, nes tai Euro lyga jis subirės, tai faktas, bet ten ryto jau nebebus. Jie turi kontraktą, tai kažkiek tikrai ką? Dar kažkiek čempionų tikrai pabus. Tai turi kiek? Metų, dviejų, trijų? Trim buvo minimum pasirašyta, gal net penkerių buvo dabar antras sezonas, tai liko vienas arba trys. Nežinau. Ta prasme, tai viskas ok. Bet... Aurimai, apie taktiką nėra ką kalbėti, mačias su Lenovo? Ne, aš nemanau, aš nenorėčiau iš tikrųjų, nes tikrai nelabai gilinausi ir nelabai ten viena akim žiūrėjau, stebėjau, bet ne, negalėčiau ten kažką tai pakomentuoti, kad kas ten gerai ar kas ten blogai buvo. Bet pritarsiu Linui, tai yra eilę metų aukštam lygį žaidinti komanda, kuri turi savo kažkokius tikslus apie Lenovo kalbų. Jie yra laimėję čempionų lygą ir žaidė finale vieną kartą. Ir tą ir parodė savo lyginą.
Žibėnas sakė, kad Strasbūrė svarbiausia pergalė, išvaistytas pranašumas ne kažką reiškia, būtų laimėjęs su pranašumu, dar turėtų šansą išėti į kitą etapą, toks ir skirtumas. Čia didelis skirtumas. Skirtumas nemažas. Ir po to po rungtynės aš buvau toje konferencijai ir jis kalbėjo apie, Lukas Malinauskas paklausė apie destrukciją keliantį buvo, sakė, jis nėra tik toks vienas, yra ir daugiau, ir reikės mums išsivalyti. Ir tada žiniasklaida visą pasigavo, kad galbūt bus pokyčių kažkokių. Vakar po rungtynės su Jonava sako, kad žiniasklaida išsigalvoja ir su mikroklimatu yra viskas tvarkoje. Kiek aš girdėjau, tai nu, nėra viskas tvarkoje, žaidėjai nėra patenkinti, Ivanu buvo, yra žaidėjai, kurie nenori jam perdavimo paduoti, nes jisai nesigina ir burba, yra žaidėjai, kurie įvardina jį kaip blogiausią visų Lukų komandos draugą. Bet gal tiesiog nori protektinti žaidėjus prieš derbį sekmadienį, gal treneris, aš gal taip paaiškinčiau. Aš tai manau, kad gal apie tą, kuris tai paminėjo išsivalymą, tai gal čia jau jisai paskubėjo su, tais, su tom replikom, o ir, dabar... Ir pats neaiškiai pasakė pakankamai. Ne, aš manau, viską viduje, komandos, jie ten tegu išsprendžiasi. Nekalbėjo apie žaidėjų keitimais. Jis tiesiog, kad tas neigiamas emocijas išsivalyti. Gal išsivalyti galvas ar kažką turėjo išsivalyti visą elgesį ir taip toliau. Nu. Nepakankamai aiškiai pasakai, tai normalu, kad žurnalistai tada interpretuoja savaip. Tai treneris arba iš vis nereikėjo sakyti, arba reikėjo paaiškinti iki galo. Čia buvo vertimas iš anglų kalbos, man atrodo, išsivalyti. Ne, tu visų pirma buvos šiame... tarpę negali keisti, ką tu paleisi, ką tu paimsi, tada iš vis rizikuoji, net turbūt šansai tavo labai stipriai nukrenta išeit net į finalą LKL. Įdomu, pavyzdžiui, toks Drew Gordonas, in būtum pakeisti, buvo dabar jau, turint omenį, kad reikia tarvesti į tenai žaidimą ir taip toliau, bet jisai paaiškėjo, klubo Badvelnio knybė kontraktą sėdė Amerikoje. Nežinau, ar būtų didelis skirtumas. Ok. Aš tai irgi nemanau, nes aš jį stebėjau Ukrainos lygoj, tai... Nežavė tavęs jisai. Nu, ta prasme, jisai... Senai nežavė jau. Jau senų senoviai nežavė. Jis aišku, talentingas, bet jisai nuėjęs jau nuėjęs į kitą pusę. Neįreikiamą krepšinę pusę. Rytas dar buvo, Zenitas dar normaliai buvo, kai jis ten pajudėjo pradžioje ir po to. Ir viskas. Ir duobė. Pernai Lokomotyvę lošė. Jo, Lokomotyvė prieš tai žaidė Zeliona Gora komandai Lenkijoje. Bet jis toks prarado atletiškumą kažkaip toks sustambėjo. Jis turėjo traumų, ir tokių rimtų traumų ir jisai net ne. Ne, bet esmė reikia bandyti sulipdyti, ką turi viską. Nu, ir kiekvieną kartą, kai treneris Žibėnas vėl kažką pasako protingo ir tam bandydamas tuo savo kaip ir žaidėjus, trei palauk rungtynių pabaigos. Jie būtų laimėję Tenerife, tada aš suprašiau pasakymą, girdi, parodykit daugiau pagarbos mano komandai ir mano žaidėjom. Aš niekad prieš, kaip treneris užstoja savo žaidėjus ar bando ten motyvuoti, bet ne viena jo motyvacija nesuveikia dar ta vieša motyvacija, kur ten parako kvapas, mes jau pasiruošę laimėti, parodykit daugiau pagarbos, visi baigėsi labai skaudžiai. Jo, nebent buvo kažkas prieš pirmą mašą Kaune, kai Žalgirį. Pasigavo. Bet aš galvoju, gal čia labiau ir galiam skirta, o ne savo žaidėjams. Nu, savo žaidėjus jisai nuteiks treniruotės metu ir rūbiniai. Tai aš manau, kad čia viskas labiau ir galiam. Bet labai keista, kad svarbiausia sezono maršai per pirmą kėlinį du ir bolus padaro, perdavimai varžovams į rankas, buvo tenai specialiai jautą, atrodo, pas savo antram kėlinį, ne Razevičius, nes Razevičius piktas žiūrėjo, tada išėjo ja, ir rūbinė zavos. Bet kur tu lenki, čia nemanau, kad... Čia spaudimas padarė savo. Aš manau, kad jam buvo svarbios rungtynės, aišku, ir jie kažkur tai gal treniruočių procese kažkokias padarė klaidas, gal, aš nežinau, negaliu sakyti, taip, klaidas gal kažkokia, jie čia geriausiai žino, jie treniruojasi kartu, jie ruošiasi tom rungtynėm, tai aš manau, kad jie turi, va tą ir turėjo omenį treneris turbūt, kad mes turim atsisėst, peržiūrėt, treniruotis toliau ir eiti, jau ten keitimų tai dabar šiuo metu, tai čia tu nieko neprikeisi, nes rinka ta tokia, ne tokia, nu, tai kokį tu paimsi žaidėją, tai tikrai. Plius, nu, yra jokinga. Tu turi buvo jau beveik pusantrų metų, kiek iš jau yra. Pusantrų metų. Ir staiga, ne, to problemas, kurį tu negali mėnesio ištraukti. Taip, taip. Turi pusantrų metų jau. Tas problemas su jom gyvenai, su jom žinai, niekad jis neatvažiavo ir ten, aišku, tokie žaidėjai būna, kad, žinai, tas medaus mėnesis pasibaigė. Realiai ir po to tu tą tokį labai pamatai sunkų veidą jų, kur
yra sunku komandai, kai tavo dar tokio pagrindinio žaidėjo, kur ta nuotaika labai, labai sviruoja. Nu, tas persineša žiaurai komandai ir, žinai, jis reikalauja, jis ten, aš suprantu to žaidėjus, tai, nu, pasigink, nu, padaryk tą, žinai, gausi tu to kamolių, nu, taigi visi žinom, kad tavo, nu, ir ten tuos, čia niekam net nekyla klausimas, kad jis gali įmest. Visi žino, kas, nu, kas jam ir buvo. Mm. Kad kas jam mokės kitus pinigus ar kažką, kas rašys, taigi visi žino, kad gali. Mes tik nežino, nu, nieks nežino, koks, ką jis kito gali padaryti. Nu, jau turbūt nedaug ką ir gali padaryti. Nes ja, bet vyrai, viskas... man atrodo, kad jau čia per daug apie tą buvom. Čia, jo, jau, bet čia... ilgas, jau čia ilgai labai jau viskas vyksta apie tą buvą. Buvo yra tokio tipažo žaidėjas, visi viską žino ir tiesiog, ja, bet jeigu jisai... Dar... Stengiasi padėti tai komandai. Daram pačio galo, nenurašom, viskom buvos. Gerai, čia toks dabar buvo kaltas. Ne, buvo padėjo daug laimėtai komandai, ką jis sugebėjo laimėti. Ir yra ten dar ne vienas, ir ne du, ir ne trys žmonės, kurie kalti už tos pralaimėjimus. Tai va, tačiūrė... Dabar yra vienas buvo kaltas, apkaltinkim. Atpirkimo žys. Tu palėtai... Būsima tema, kurią norėjau paliesti, nes vis tiek jau ta rungtynė su Sambatėjus Falko nieko nereiškia. Kažkiek galim viščiukus paskaičiuoti čempionų lygos. Ir ką tu, Linai, pasiliktum iš ryto pusės kitam sezonui iš dabartinės sudėties? Kas vertas tavo nuomonė likt? Ką klubas turėtų išsaugot? Ir su kuo tikrai gal turi mintį, ką galima atsisveikinti 100% po sezoną? Ja, tai jam reikia žiūrėti savo lietuvius. Nu, ką iš tų, nes... Kariniauskas, Margiris, Radzevičius, Butkevičius, visus reikia išsaugoti. Aš manau, kad jo, nu, ta prasme, visų pirma, tu žiūri pagal kainą, visų antrą, jei Žemelio komanda bus, aš manau, jie norės kokį Arną pasiimti ar kažką, būtų, žinai, loginis sprendimas, kad tu pradedi nuo tų gerų lietuvių. Rezervinė komanda. Nu, aišku, ne, nu, ta prasme, tai ką jie dar norės, bet taip, nu, aš daugiau tai nematau, ką ten pasilikti. Realiai, nei... Kariniausko kontraktas baigėsi, Margeris dviejų pasirašė dar turi, Razevičius dar turi plius irgi. Arna baigėsi liktais. Taip, tu savo, tai čia nieko neturi. Tu tikrai Smito baigėsi, kaip dėl Smito speed? Vertas būti backupinių žaidėjų ir kitas sezonas. Šiaip neblogai slošia, jis mano lūkesčius tikrai padės, aš galvoju, kad bus blogiau. Aišku, up and down metikas, bet, ką žinau, greitam žaidimai geras. Ko daugiau gali reikalauti iš antrojo ryto žaidėjo? Nu, matai, jis gal nežinau, jis turėjo būti antras, bet jis yra pirmas ryto žaidėjas. Jo. Jis, žinai, ir iš dalies gali sakyti, kaip jis eina, taip ir rytas eina. Aš manau, žiūrint į tą sezoną, Kariniauskas jiem nepateisino vilčių. Traumos. Buvo traumos. Traumos ir ta žaidimas, ką jie įdėjo ir ko turbūt tikėjasi, kad demonstruos tokį tikro žaidėją ir tą ves, bet irgi susiduria su nemažai problemų, kai tu esi nemetantis į žaidėjas ir tu ganėtinai specifinis su kairia ranka ar paustapai ar tas, tai tam aukštesniam lygi tas sudaro problemų, nebent tau yra sistema pritaikyta. Aš nemanau net, kad jį gerai išnaudoja, bet tas klausimas, nu, tu vis tiek esi limituotų biudžetų, limituotais pinigais, tu čia neturi to pasirinkimo tokio didelio, bet matome, kad, nu, jis nėra ant tiek, kiek visi galvojo, kad bus geras po Utenos, ne, ką ten išdarinėjo, viską Kėdainiai, Utena, to rytas ir važiuojam į priekį. Nu, duokime ir tą, kad traumas ir taip toliau pristabdė. Bet... O galbūt gali būti kaip su Gyčiu ir Razevičium, kad lietuviai į antrą sezoną labai didelį žingsnį į priekį žengs. Gal kad pirmieji metai kaip apsitrinimui, nes Gytis visose karjeros statelėse jis antrą sezoną turi puikų. Aš tai kažkaip iš tikrųjų Vaido nenurašyčiau. Iš tikrųjų tai vis įdomus yra žaidėjas ir jis tikrai neparodė savo viso to potencialo kaip lietuvis. Tai aš ne, jo kažkaip ne. Aš jo nenurašau. Ne, tai aš... Aš tik sakau, tik matom, kad jis nėra pagrindinis žaidėjas. Ar gali būti pagrindinis tas sezonas? Nežinau. Ta prasme, aš sakau, nematau, nes... Bet čia mintis tavo įdomi buvo tu, dėl to, kad tu, kad antrą, nu, aš kažkaip... Tu susiduri su daug problemų. Tu ganėtinai, ta prasme, jei jis kažką šią vasarą padarytų su savo metimu,
Ir aš manau, galima tikrai pagerinti tą pataikymą, kad jis būtų pavojingesnis kaip iš kur, nes kai tu žaidi prieš geresnės komandas, nu, jos jau tave ta išskautina ir neturi tokios laisvės, kai jau tenoji turėjai daryti, ką nori, tai nu, matom, kad turėjo problemą. Sutinku su Linu dėl šito, tai jo. Tai jis kaip ir turėjo būti, Speedy Smithas jis nėra žaidėjas, jis yra skoreris, kuris gali paduoti, jis yra kombo. Atrodo, kad jie dėlį šiaip tinka ant popierius, vienas ausas, vietas, kitas greitas. Ne, tai tas ir buvo planuota. Reikia tokio mintis ir buvo, skorerių, greičiausiai. Kai, ta prasme, Speedy, nes, žinai, nu, kaip eis, jis ateina užtaiko tos metimai, žinai, ant greito tritiškai ir taip toliau, tai nėra tas, bet matai, kaip geros komandos matom, kaip įvaro į frustraciją visą, žinai, kaip uždaro, kaip klaidos eina, kaip pasa eina, ta prasme, nes jis tau pirmą opciją išskaitys. Bet geri žaidėjai išskaito antrą opciją ir trečią opciją, žaidėjai, turiu omeny, žinai. Jis yra kombo, jis yra pirmos opcijos. Jo, buvo mačių, kai jis ištraukė komandą, kaip prieš San Pablo Burkas, buvo kaip ir nuskantino. Buvo ir tokių, ir tokių. Ir tie trys legionieriai, tarkim, okay, Jervis Williams, ko gero, ten pirko, nežinau, šeštą Mazdą, gavo Toyota Yarį su to achilo trauma ir ten nėra šansų, kad jį bandytų išlaikyti kitam sezonui. Aš nežinau, pažiūrėsim, ką jis dar pademonstruos. Žaidėjas, kuris atletiškas, bet achilo nusitraukė. Nu, tai reikia to atlaiko, aš manau, manau atsigaus. Atletiškų aš manau, kad jeigu... Tai kad aš dabar neblogai atrodo su atletiškumu. Aš nežinau, kas per žmogus irgi čia iš tikrųjų tai... pati komanda, su juo reiktų padirbti, kad žinot, ar jisai yra dar kažkoks potencialas, kad jisai dar galėtų. Bet jeigu jį pirko į rytą, aš nemanau, kad ten buvo kažkokia ta antra opcija. Tai aš manau, kad vis tiek iš kažko iš jo tikėjosi. Tai manau, kad viskas... Jis puikiai statistika turėjo Italijoje, tai tikrai daugiau tikėjosi, negu dabar dar duoda. Bet, ne, bet Italijos lygis Valinas gali papasakoti apie Italijos lygis. Sunki trauma, tu nieko negali... Ta daug kas pakeitė, būtų įdomu pamatyti, ką jis būtų davęs. Nemanai, Linai, kad Leisnerio sezonas yra nuvilintis, negu ko tikėjęs gal ir gali prieš sezoną startas. Sakė, kad ten toksai free and D, aukšta ūgis, kuris išplės aikštelį ir bus kietas, gerai besiginantis, bet toksai... Aš tai... Pritariu Linoje aš. Nesitikėjai, ne? Aš ta prasme... Ir... Nes šiaip turbūt geras bičas dirba sunkiai. Ten, manau, kad taip. Ten viskas, žinai, bet aš, nu, aš suprantu, kad geras bičas patapo ir profesiją, žinai, bet šiaip tai čia neturėtų būti profesija. Viskas ok, bet aš kaip pamatau, kad žaidėjas padaro šaliuką prieš metamas tritaškį, žinai, arba yra limituotas su savo atletiškumu pakankamai. Ne, atletiškumo tai trūksu. Ir, nu, toks visas žaidėjas iš tos... kaip sakoma, kad jis dar duotų tą stabilų tritaškį ir tą gerą gynybą, kurį jam reikia, tai būtų kitas klausimas. Bet dažnai jis, žinai, pastatai penktą neužtenka paprasčiausiai tų, prieš geresnį ketvirtą numerį irgi problemų. Neturiu ką papildyti. Ne, viską... Geras žmogus nėra. Sutinku. Profesija ir paskutinės dvi esminės gal figūros, paskutiniai šito ryto dėlionėj, Ivanas buvo. Ar jį vertėtų rytui toliau gamblinti su juo, ar vis dėlto reikėtų ieškoti ramesnio žmogaus? Ne, nu tai panašu, gali reikėti rytui visą komandą perstatyti visų pirma. Ir nemanau, kad jie buvo, pasiliks ar taip. Aš nemanau, kad buvo liks. Net pats... Buvo, jis ten, kur daugiausiai pinigų duos. Ne, nu, tai daug žaidėjo eitų ten, kur daugiausiai taip, pinigų tai duos. Ir ką čia Vilnius ir dar ant pačio galo, žinai, atpirkimo į ožių daro. Tai aš manau, kaip žaidėjai tu irgi ten... Ką tu galvojas, jis labai laimingas skaitydamas ar klausydamas Žibėno ten tų pasisakymų, ar kažką. Tikrai pasiekė jį. Ir kai viskas... Ne, aš manau, kad vis tiek jis... Nu, žinai, stumia man jo, tai... Su pirma, tai nėra visiškai teisinga, bet kai žaidėjai ir dar tokiam žaidėjai kaip jis turbūt, žinai, kur ten jautriai reaguoja tą visą ir nori būti, žinai, pagrindiniu, tai tikrai problema yra. Kaip galvoji, Aurimai, iš ryto pusės dėl Giedriaus Žibėno, čia jau aiškus atsakymas, pratęsti sutartį ir dar kitam sezonui, ar čia vis dėlto yra ką pasvarstyti? Ai, nežinau, čia irgi viskas priklauso, nuo iš tikrųjų, kokią komandą dėliosis ir kokie jų bus tikslai, tai jis iš tikrųjų, nu, parodė, kad gali dirbti,
tam lygį kažkokiam, tai va, ten nekalbam apie tą aukštesnį, ten tą čempionų lygos, ten kažkokio tai patekimo toliau. Aišku, nepasisekė, bet, bet aš manau, kad, nežinau, tai treneris dirba ir dirba, o apie kolegas man, aš nežinau, čia neturiu ką pasakyti. Nu, akivaizdu, kad Kamata tikslas neįgyvendintas, nežinau, ką čempionų lygoje jie derino, gal to prieš 16 ir gerai yra jam, gal ir blogai, ar LKL'as yra tas momentas, kuris nuspręs Giedriaus ateitį Vilniui, jeigu tu būtum ryto sporto direktorius, kaip tu svarstytum? Jeigu patenki finalą, tai aš nesu ir aš nedirbu su juo kiekvieną dieną. Aš tik žiūriu iš šono ir man labai sunku pasakyti, įeina daug dalykų. Visų pirma, santykis su žaidėjais, darbo etika, pasiruošimas ir nepamirškime, kad tai yra jaunas treneris. Man atrodo, kad va, ką Linas išvardino, tai jis to nestokoja, visą tai jisai turi ir darbo etiką, kiek aš jį žinau, ir jis dirba, su žaidėjais. Jis dirba pusantrų metų dabar ryte, ne? Jis tokia pat amžiaus kaip ir jūs čia pabūjus. No, tai jis dirba pusantrų metų ryte, žinai, aišku, mes tu, nu, gal kažkas ir tikėjasi tų rezultatų. Ten kažkokių, manau, su rezultatais viskas maždaug taip ir yra normaliai. Nu, tas, kas pagal pajėgumą, pagal kažką, nepadaryta kažkokia, žinai, kad galėtum sakyti, wow, šitą komandą žaidžia virš savo galimybės ribų. Manau, jie žaidžia tenai, bet nepamirškime, kad, nu, kaip ir jaunam žaidėjui, jaunam treneriui irgi reikia taip, laiko ir reikia duoti šansų. Taip, kaip mes išauginsim naujus trenerius, kad kažkas tai pasikeistų, tai jisai turi dirbti, aišku, kažkokį, tai, aišku, ir tie patys pralaimėjimai grūdina, treneri patys daro išvadas ir taip toliau, tai čia, manau, kad tiek pradirbus, iš karto čia, žinai, toks klausimas kiltų, ar pasilikti ar ne, tai... Aš manau, išeina į LKL finalus, tai automatiškai pasilieki. Aš to pritariu irgi, ir man patinka, jis toks susitekęs, atrodo tikrai... Taip, tai čia dėl jo darbo etikos, iš... tai nėra. Bet jei neišeina, tada jau, mano, kitas klausimas. Nu, jeigu Lietkabelis išeina ir į LKL finalą, turėdamas savos net 3 kartus mažesnį biudžetą ir aplenkia Kamata, tai jo, tai jau čia jau tikrai nėra sėkmingas ryto sezonas, užleis pagrindinės ne, pozicijos. Ne, tai taip, nu, tu niekur tada... Garantuotai. Tada jau, manau, bus nemažai spaudimo pakeisti, bet, nežinau, man įdomu būtų jį pamatyti dar ilgiau dirbantį ir, žinai, tu gal... Bet aš nežinau jų santykių ir kas vyksta viduje ir žinai, nes kaip pralaiminėja įtampos daug. Paskutinis dalykas dar apie rytą tikriausiai, kad buvo prasimestas su Marisu Endūru. Paskelbta, kad lieka visam sezonui, galiausiai prieš top 16 išvyksta, pakeitimo taip ir galima sakyti, kad nėra, ne, jeigu Kairys ir atvyko prieš čia porą savaičių. Ir nuo to laiko viskas atrodo ir skriuvo. Nemanau, kad su Marisu Endūru galbūt ir būtų buvęs ir Kamata finalas, ir galbūt ir jau biletas į atkrintamąsias čempionų lygų. Čia, matai, toks būrimas jie pasirašė iš kavos tirščių. Bet jau, nu, kas būtų, geriausiai besiginantis ryto gal žaidėjas, tikrai game changeris. Nu, aš tau nepatinka Marisu Endūru žaidimas? Ne, kodėl, jis geras žaidėjas iš tikrųjų ir tikrai būtų rytui padėjęs, bet tai... Nežinau, ar čia irgi dar viena priežastis, dėl ko ten jam nepasisekė, tai čia... Nu, faktas, kad... Ne, būtų padėjęs. Jis geras žaidėjas. Bet ar būtų nugalėję Tenerife su jo? Ne. Matai, Linas labai griežtas. Tenerife gal ir ne, Strasbūrą būtų paėmę gal, abu kartus. Nes Strasbūras šiaip man įspūdžia visiškai... Bet jis nebuvo traumuotas tada, Endūras, kaip pirmą grajų lošė. Po pirmą grajų paleido į jo, tai tiesiog iškart po pirmą grajų. Strasbūras... žaidė antras varžybas tiesiog tragiškai. Tragedija buvo. Ta prasme, žaidimų kokybė ir ką jie žaidė, nieko nežaidė. Realiai aš jau buvau išjungęs televizorių. Aš galvoju, kad visiškai jo vieną kartą. Kai tu man parašė, kad ten kažkas vyksta, tada atgal įsijungau, nes ir tai tas, kaip aš net neįžaidėjęs, kaip aš jį vadinu, jis man toks nepanašus į krepšininką, prancūzas, tas, nu, kur baltas Strasbūrė žaidžia. Kur ištraukė, galim sakyti, grajų jam, ten daug kažkur primėtas galėjo. Bet kur nuo Girdžiūno nuėjo padėti, kai nereikėjo padėti. Ai, žinau, apie ką aš nekai. Neatsimenu pavardės. Nu, kur aš, nu, jis man nepanašus į krepšininką, realiai, toks, aš suprantu, kad treneris ten turbūt įmylis, ten daro viską, žinai, bet toks, ir tai ten jo ta klaida, kur nuėjo padėti nuo Girdžiūno, kai nereikėjo padėti, nes jie turėjo ten viską, tas jau buvo prieš tą, tas biški nuėjo nuo centro, bet Speedy Smithas būtų metęs labai sunku metimą, realiai, ir paliko Girdžiūną laisvą, ir įmetė tą tritaškį, tai, bet
Nu, įdomu, kad ten skautinką daro tokie Strasbūrai čempionų lygoje. Ne, bet čia tokia rungtynių fazė, kad jau čia tu negali. Aišku, tu dabar va žiūrėdamas video, tu pasakysi, tu jam paaiškinsi, bet tada prie tokios įtampos... Jo, bet žinai, tu eini iš stiprios pusės, realiai, nes gaunasi stiprios pusės, jis įėjo į baudą. Ten tas turi, nu... Ir ja, bet ten po krepšiu buvo, man atrodo, kas ten bet stovė. Bet jis ten biški tik paėjo, tas centras, aišku, ten nenuskaitė gerai, bet, nu, va čia tu vienintelį, ką Speedy Smithas tau pamatys. Nu, bet čia yra žaidėjo, individualus meistriškumas, jisai nusprendė ir viskas, čia jo sprendimas. Tai. Bet, nu, čia, žinai, čia Rytas tik ant savęs gali pykti. Rungtynės turėjo būti 20 plus laimėtas ir pamiršta apie jas. Nes, nu, Strasbūras apskritai atrodė kaip, nežinau, nu, net ne čempionų lygos komanda tada. Tragiškai atrodo. Viskas iš pirmos, antros opcijos ėjo tokie, nu, toks be plano, be žaidimo, nu, taip Rytas tą puikiai išnaudojo, bet po to pats kaip sustojo. O tas treneris Suomis buvo vienas kandidatų į Žalgirį, kai pasirinko Šilerį, Lasį tuo buvo akcentuojamas spaudoj stipriai. Nu, tai gal nepadarė čia. apie skautingą pagalvojau dabar bešnekant Linui, tarkim, Aurimui, ten skautinė Eurolygoj varžovus ir kai matai, kad visas tas skautinimas iš Aleksėjaus, kokią švedą ir Grego Monroe pusės iš jau šliudėžė eina, nėra ten ant suolo sėdint tokio beigiškumo jausmo, kad čia darbas eina vos ne per niek. Ja, būdavo visokių tų momentų, bet sakau, mes tai, ką mes profesionalai dirbam savo darbą, tai mes turim atlikti savo. Tai esmė tame, kad jau po to, jau tu vis tiek tu darai tą darbą, ne kiek tam pačiam švedui, nes aš apie Monrotui, kodėl taip pasakėjai, Monrotui, jisai visiškas profesionalas buvo. Bet labai silpnas du prieš du gynybui. Nu, tarkim, ten jisai turėjo savo momentų ten. Bet tai aš sakau, pabaigiant apie skautingą, tai... Kiek ne dėl švedo, kiek dėl savęs ir dėl tų kitų žmonių, kuriem buvo tas svarbu. Ok, nu ir ką pabaigai, Kauno Žalgiris prapylė prieš Olimpiakose, nors man tas varžybos patiko. Visai geros buvo rungtynės. Prieš Efesą? Prieš Efesą buvo prastos rungtynės, prieš Efesą nebuvo jokių variantų, bet prieš Olimpiakose trys keliniai geri, kol Lukas visiškai nuseko bateriją ir tada sulūžo per ketvirtą kelinį prieš Svičolo gynybą. 10 taškų iš antrų šansų Olimpiakos dėl tos Svičolo gynybos, nes vis vidurio palėjas buvo prieš mažesnį varžovą ir pralaimėjo, bet garbingai sukovojo prieš gerą labai komandą. Tai aš pakankamai teigiamai vertinu antradienį Dykovą, o tu, Linai? Ne, tai čia jau jokio skirtumo nėra. Realiai dabar visa intriga yra visas tas kito sezono Žalgiris. Bet tai dar per anksti. Kas per anksti? Pasibaigs sezonas, gal aptarysim tada ką paimti. Mes ne, buvom kalbėję prieš mėnesį, ką galėsim. Ne, nu tai ta prasme, ką paimt, bet viskas matosi, ką ten pasilik, ką ten paimt. Nu ir ką, dabar žiūri tą Žalgirį, nu ir ką. Nu ir ką, tai aš suprantu, jiem reikia žaisti, jie sukovoja, viskas gerai. Buvo gražių pergalių, tas biški paslėpė tas visas... Blagau, dabar klausimus, ką tu su Ulanovo darai? Aš ne. Lekavičių pasilieku, Ulanovą pasilieku. Jo, bet ką tu pasilieki? Dabar ta žaidimas jo, ne? Nu, viskas gerai, dabar ateina, šitas parodė, ką? Kaip Šaras sakė, kad nusausia pradėti dažais? Ne, nu tai, to dabar ką, galvoja, tai ateina, tu dabar turi Paulius pasirinkimą, nes ateis, tai jau nesakysi, kad pasiliekam už mažesnius pinigus, ne? Reikia truputėlį daugiau. Ne, nu tai dabar va tas bet sako... kiek daugiau, jis ir dabar uždirbo netai per mažai 450 tūkstančių per sezoną, čia nėra menki pinigai, tai galvoja, jis gaus kažkur Rusiją užsidaro, tu galvoja, kad vakarų Europą numės planavo 700 kokias šešias. Vat tas ir yra. Čia jau agentų darbas. Sakau, Paulius, nu, vietoj, kad tu tas, šitas dabar tos varžybos, nu, kad nesuteiktų tokio netikro supratimo ar pasitikėjimo per daug tuo visų bendrų paveikslų. Kad čia Zdovcą žiauriai gerai varo, reikia išlaikyti? Ne, Zdovcą neišlaikysi, iš ta prasme, Zdovcas, man atrodo, viskas jau, ar taip, ar taip. Bet rimtesnės komandos. Kad tu permokėsi žaidėjom kažkokiem ar kažką ir po to, žinai, nekalbu vien apie Ulanovą, bet čia vienas tik ir yra klausimas, kiek tu Ulanovai mokė. Nes, nu, dabar yra Žalgirio, bus veidas, ne? Realiai, kas belieka.
Jis ir Lukas. Nu, bet Lukas nėra Žalgirio veidas. Jis yra, bet nes jis nekalba. Nekalba. Visur tu pažiūrėk, konferencijos yra Ulanovas, ne? Nu tai Ulė. Nes tu turi realiai, nu, Jankūnas out, Kalnietis turbūt out, neaišku dar. Milas out. Neaišku dar. Ne, tai neaišku, bet jei tu nori laimėti kažką. Gali likti jie abu. Ta... Ne, tai viskas tvarko, bet jie nekeičiantis to, žinai. Jo, jo, ten Eurolygoj 5 minučių žaidėjai. Taip, ne, nu tai, bet tai jei tu darai rebuildą, ne? Ir tu dabar turi pirmą šansą vėl pasidaryti normalų rebuildą, ką tu darai. Žalgiris turi labai didelį šansą dėti žingsnį į priekį. Labai. Nu, ta prasme, yra ant tie gerai situacija dabar susiklošius, kad, nu, tu po šito sezono pasiėmęs trenerį, susidėliojęs tą visą projektą, bet tu paprasčiausiai, nu, negali, tu turi, manau, padėkoti kai kuriems žaidėjams ir jau pasakyti ačiū. Nu, išsiskirti ten ir išsiskirs, manau, gražiuoju ir viskas. Tai gali, taigi žalės kraujas, Paulis tau pasakytų. Tai jis pasigražins Grigonį. Reiktų propjauti vieną pašėtą, ar tikrai tas žalės kraujas akcentuojamas. Pasigražins, ta prasme, yra šansų Grigonį, tu pasidarysi visko, bet jiem reikia atsinaujinti. Ta prasme, žinai, kai žaidėjai, nu, tu matai, kad jau jie nespėja gynyboje ir ten nėra. Nu, susiduria su daug problemų ir tu jau po šito sezono jau viskas, jau žalės kraujas pasibaigė. Jau pamatei, kad nu... Ja, bet vis tiek reikia lietuvių, tai tu sutik, nu, tai, reikia lietuvių. Nu tai turi tu lietuvių, užteks tu lietuviai, tu Ulė, tai tikrai Ulė Lukas, nu tai Marika, tai aišku pasiliekė. Dėl Grigo dar nėra šansų 100%, tai... Nu, ne, nu bet sakau, jei... Gal Valencija kokia pasirinksis. Jei tu eini tuo keliu, tu lietuvių gali turėti, bet tau reikia žaidžiančių lietuvių. Gerai žaidžiančių lietuvių. Sutinku su Linu, aišku, aišku. Tas, dėl to Žalgiris buvo sėkmingas prie Šaro, nes tie visi lietuviai buvo pikę savo. Ir Šaras tą ir padarė, ir nukirto, ir jau nebeimė tokių pat žaidėjas, kai Šaras atėjo į Žalgiris, jau tokių žaidėjų, kaip jisai, ne kaip visi ateidavo pasibaig karjerą Žalgirį. Jis tokių žaidėjų nebeimė. Kaip jis pats, jo, kaip Sangaila. Ir... Ne, nu tai taip, jis pats tą pasakė, kad aš jau nežaidžiu Žalgirį krepšinę. Nu tai tu nori tokioje lygoje kaip Eurolyga laimėti, tu turi viską perdaryti. Nu taip, taip, šiaip Kavanovo ko gero reikėtų pasilikti. Kavanovo gali pasilikti. Bet kaip backupą, ne? Labiau. Gali kaip backupą, gali kaip tą čia žiūrėsi, bet, nu žinai, kiek yra elitinių tų ketvirtų numerių, kur viskas sprendžia to Eurolygoje, nu gerai, Mirotičius. Jo, tai čia ne tokia, gal aš norėčiau to startinio, tai tokio čia, gynybinio, atletiško. Čia nėra esminė pozicija, apie kur susikoncentruoti, tau sprendžia viską gynėjai. Tau reikia... Kodėl, nenurašyk ketvirtos pozicijos vis tiek? Ne, nu tai... Liuk Sigma yra, kuris daro visą tu... augus, pavyzdžiui, ten čia šiaip dar gal išrinkt kokių pasidžiais. Ne, nu tai tu nori į Albą rikiuotis, tai rikiuokis į Albą. Jau prieš tai, blėt sezoną buvo į Albą išsirikiavę, prisipirko žaidėjų. Nu, bet Real Madrid turi Jebuselę. Neblogas. Labai žaidės. Neblogas žaidėjas. Ne, nu, Jebuselė, tai... tai gerai, bet gerai, tu išimki žaidėjus, dėl ko Realas straglina. Kiek yra tų ketvirtų numerių, kur tau gali, ta prasme, žiūrėk, Žalgiris turi, jie turi centrus gerus, ne? Dabar pasirinkimas, kas Nybu, manau, be šansų, kad jie išlaikys, realiai. Ir šiausiai Lavernas liks su Mariu. Tai, žinai, sakau, ketvirtas numeris, taip jis yra svarbus, tai čia kas be ko, žinai, nes tau ten, bet ar ant tiek svarbus, kiek tu turi kitur problemų ir kurie tau realiai turi grajų daryti. Dėl to tai susišimtumės, tu gynėjai daro dabar vėl laukiu, kol jisai išvyniosta. Gynėjai daro grajų. Jo, ne, tai sutinkam. Taip, nu, ir matom, kokia problema yra, nes jų paprasčiausiai nėra pas Žalgirį, yra vienas Lukas, kuris, žinai, nu... Čia šimtų procentų, nes Websteris out čia irgi netėra. Tai, žinai, tokiai komandai turėta superinį ketvirtą numerį per didelę prabangą yra ir jie jo neturės, nes jie žaidžia elitiniuose klubuose. Bet tas superinis, tarkim, Lokomotyvas iš Korejos ištraukė Motlį, kuris dabar Eurolygoje žais, nes geriausias Eurocupo žaidėjas Kazanė ištraukė iš Italijos klubelio kažkokio randominio Brauno Džono. Tai ar Žalgiris gal ir gali kažkokį gerai padirbėjęs ketvirtą atletišką numerį, kuris pagintų lanką, ten pas palymę neduotų daug naudos, bet būtų kitoks negu Kavanų, kuris yra išplėšintis. Tai aišku gali. Tai čia turėtų būti tikslas. Aš manau, taip ir daro kažką. Tai vis tiek vyksta dabar kažkokia tai bet, žvalgybos jau gal net kažką. Tai, žinai, Šaras nuo gruodžio ieškodavo, tai dabar kovo mėnesį gal ir susitarimų net yra. Ne, aišku, čia mes to nežinom, nes čia viskas viduje vyksta. Tai tai, bet ta prasme turės anių rizikuoti. Bet, žinai, tu kaip ir sakai, Rusija užsidarius ir taip toliau.
Tai Žalgiris tikrai yra geroj pozicijoje. Labai geroj pozicijoje. Ir tokia ideali vieta sugrįžti tikrai kovinga ir gera komanda. Ir žaidėjams pasirodyti kažkokiems Eurolygoj fainą vietą, kaip pažais krepšinį. Ne, tai superinė vieta. Tuo prasme, krepšinio vis tiek, nu, nerasi Europoje daug komandų, kur turi tokią areną ir turi ne, tokią... Ne, iš viso organizacija, viskas. Rūbinė ir taip toliau, žinai, tai kas su sąlygom, tai viena geriausia. Šią savaitę dar su Vilerbanas vėliau sužais. Žalgiris bus vienas iš trijų paskutinių komandų, tai yra jau faktas, 15, 14 arba 13. Asvelis pralaimėjo 12 kartų iš eilės ir šiaip labai prastai nukrito visi reitingai, lyginant su pirmuoju ratu. Pirmam rate Krisas Džonsas su Elio Kobo traukė komandą, o dabar blogiausias polimo reitingas lygoj, mažiausiai asistų, mažiausiai atkovotų kamuolių polime, mažiausiai išmestų tritaškių prieš paskutinį pagal pataikymo iš žaidimo, tai šiaip Žalgiris privalo laimėti, Žalgiris laimės prieš Asvelį greičiausiai. Aš manau, kad privalo ir laimės. Ir dar namie, matai, Asvelis susidūręs tą problemą, pradėjo karštai, vis tiek tokioje lygoje, kaip žaidė, ten aišku ir kažkai traumų turėjo ir taip toliau, bet daug kas suprato, ką jie žaidžia. Taip, taip. Ir kaip žaidžia, ir pasirašė prieš tą, ir tas matosi, bet Tony Parkeris savo brolį neatleidžia. Mhm. Bet netviks Tony Parkeris su François Lamy į Kauną, nors buvo žarėta, kad abu pasirodys. Kas? François Lamy? Buvo žadėjęs, kad atvyks, bet jam nepatiko, kaip visi žiniasklaida reagavo į jo išvykimą. O, nu tai turėtumėm labai atsiprašyti François Lamy. Atsiprašom, François, jeigu puikiai, žinu. Puikiai sudirbo. Kiek žinau, bandys grįžti krepšinį kitą sezoną į Eurocupą, kokį nors žemesnį truputėlį lygį. O šiaip, tu, Aurimai, turi kokį nuomonę apie Asvelį būtent? Kiek nors teko matyti šį sezoną? Jo. Iš tikrųjų, nes jie, kaip ir Rina sakė, kad tai buvo karšta komanda. Bet su tom mažesnėm komandom visą laik taip pradžioj sezono būna. Ir su jom labai pavojingai yra žais, nes jie yra užsivedę ir pasirengę. Gal net anksčiau pradėjo rengtis negu visos kitos aukštesnio kalibro komandos. Tai tas jam leido, man atrodo, pačioj pradžioj sezono rodyti tuos gerus rezultatus, o po to, jeigu jie, tai vis tiek viskas išsigrynina. Atrodo, prisitaikė prie Okopo žaidimo, jis ant 20 taškų pirmą ratą rinko, bet va, jis sakot, kad gynėjai daro grajų ir turim pavyzdį Vilerbanas, Felkris, Jones, Elio Kobar, jie yra tokio lygio ir atitinka tavo tą kartelę į Žalgirį. Tai... Jie, aišku, atitinka tą kartelį į Žalgirį, čia net nėra ką kalbėti. Tai Džiaus žaidė į Makabį, tai... Jo, bet ten pašiškis taškus dabar... ir po to į Žemesį. Taip, bet kokioj komandoj pasižiūrė, kokie ten buvo pavardės prie jo. Na jo, buvo be ką pasvilbėka, nu. Jo. O Kobo irgi toks ištraukas. Kobo iš NBA. Nu, ne, nu tai Žalgiriai trūksta, tu įsivaizduok dar, jie čia kaip ir pademonstravo tą žaidimą, bet... Jie neturi nei strelniko. Strelnikas yra... Visą sezoną neturi strelniko. Bet dabar kaip ir žaidžia, jie neturi strelniko, nes jis ar sulūžęs psichologiškai dabar net savo jėgom nepasitikė. Gal, žinai, apie tai Websterį net kalbos nėra. Matome, kad pakolkas ne Eurolygos lygio žaidėjas, bent šitoj situacijoje jis yra. Tai kalniečio net nėra. Trauma gydosi, tai tu įsivaizduok, be kiek jie dar žaidžia. Ir dar, žinai, tas žaidimas kažkaip eina pas jo. Man to čiurna gyja greičiau negu tikėtasi, šį sezoną jisai žais ir žies, ar yra tas diskomfortas toliau ar nėra, jeigu yra, tai gali būt, kad ir pabaiga, jeigu nėra, tai manau, kad gali žaisti kitą sezoną, tai ir turi garantuotą kontraktą, tai jeigu jisai nori pažaisti, tai neteis Paulius ir nepričiešins, kad davai nusitraukti 300 tūkstančių dėl Žalgirio. Tai va, tai tiek tikriausiai. Erginas Atamanas dar po rungtynių su Žalgiriu dėjo monologą, kad Eurolyga turėtų pati spręsti dėl Eurolygos turnyrės lentelės formato sutinki, ar reikėtų palikti tą klubams. Atamano nuomonė, kad klubams nereikėtų tokių dalykų palikti. O tai čia jos kaip ir pastatė ten, ir aš skaičiau ten Atamaną ir prieš tai, ir kaip Turkijos pasisakė, kad jis yra visada už Turkijos klubus ir taip nori, kad tam turkam, žinai, pasisektų ir taip toliau. Fenerbahčiai, aišku, žiauriai gavosi nepalanki sistema. Mm-hmm. Tris kartus buvo laimėję prieš. Nu, taip. Bet FS-ui kitaip gavosi. Jie buvo pralaimėję, gal net visus, aš nežinau. Nu, tai žinai, tas toks balsavimas, nu, tu ką... Jis apie tai ir sakė, kad aš negalėjau padėti Feneriui šiuo atveju. Nu, tai esmė, kad taip, jo atveju gal ir geriau atrodo, bet iš Eurolygos tai gal kaip ir yra ganėtinai sąžininga bent šitų klausimų duoti savo klubam nuspręsti, tegul jie išsiaiškina, žinai. Bet te balsavo A licencijų turėtų ir caskas eina į tą dalyką, kur aišku, kad jie nežais. Pavyzdžiui, tokias komandos kaip Cervena, kur žais, jos negavo teisės balsuoti. Tai čia toks, nu, keistokai.
kodėl sakė balsą. Bet ar buvo priimtas jų balsas? Aš sakė, kad nebus jokio susirinkimo šiandien, jie tiesiog praneš šiandien, kad karas vyksta ir dėl to Rusijos klubai šį sezoną nebedalyvaus, bet tada įdomu dėl kito sezono, nes irgi negalėjom, žinai, laukti Eurolygos, kada nuspręs dėl kito sezono Rusijos klubai, ne, nes jie turi komplektuotis, žaidėjai, ką daryti, nežinai. Niekas neskubės dabar. Tai kada galvoji nuspręs dėl kito sezono? Čia tems kiek. Tai tu pažiūrėk, kaip su pandemija buvo, kaip čia viskas irgi tempėsi ir tokio, žinai, konkretumo nebuvo, tai čia dar... Na, aišku, karo su pandemija negali lyginti, bet tai... Sankcijų niekas šiandien nuims, skraidyti negalės. Eurolyga lyderystės nerodo. Ir prieš šitą vadovą greičiausiai ir nerodys. Okei, šoksim į pikenrolo klubą. Klausimų žiūrovui atsintė nemažai. Tavo bičiulis Paulius paklausė tavęs apie tituruotės. Bičiulis? Ambrazevičius, mūsų bendras draugas. Čia daug hipotetinių prisintė, tai bus visai įdomu. Ir ką? Pick and Roll gali stebėti 15 minučių YouTube platformose, klausyti Podbean ir Spotify. Ačiū, kad žiūrėjote, ačiū Aurimui, kad buvai, tikiuosi, kad dar sugrįši ir ateity. Ačiū. Ačiū tau. Ir ačiū tau, Linai. Sibet. Lošimo automatai. Sibet. Lažybos. Sibet. Ruletė. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.